Prancūzijoje pakalnutės ypatinga gėlė. Pavasarį šioje šalyje jų parduodama dešimtimis milijonų šakelių, o kalendorijoje joms skirtas pirmas gegužės sekmadienis. Tačios gėlės ten yra auginamos masiškai, o pas mus jos yra įtrauktos į draudžiamų rinkti ir skinti augalų sąrašą. Jas savo reikmėms skinti nedraudžia įstatymas. Jų neleidžia skinti komerciniams tikslams, tada prasme pardavinėjimui. Dėl ko? Tos gėlės jos yra daugiametės, jos dauginasi šakniastiebiais ir jeigu skinant jos kaip vaistažolės, tai vaistažolėms reikalingi tik tais lapai ir aukštai kerpant, būtent kerpant. O kai žmonės nori pasimerkimui, tai aišku stengiasi, kad tas lapas su to koteliu ir tas žiedeliai su to koteliu, jie būtų kuo ilgesni ir jie jau raunami iš šaknų. Tai yra atveriama šaknis, į kurią pakliūna drėgmė, pradeda pūti ir tas augalas žūsta. Todėl renkant pakalnutės kaip vaistažolės, Valdemaras Jakštas rekomenduoja jas skirpti kuo aukščiau. Taip pat negalima nurinkti daugiau kaip 75% toje vietoje esančių pakalnučių žiedų. O tiek nurinkus, pakartotinai toje vietoje bus galima žiedus skirpti tik po keleto metų. Prasidėjus šių gėlių pardavimams, pagrindinė aplinkos augininkų užduotis – surasti, kurie pakalnutės parduodanti žmonės tai daro sąžiningai, o kurie gamtos sąskaita. Nes darželyje specialiai užaugintas pakalnutės pardavinėti visgi leidžiama. Tu skiniesi savo, tu nusiskinsi kiek 10 žiedelių, 20 žiedelių. Kai žmogus jau pradeda plėšti tam, kad pardavimui, tai jau tada pasidaro tą žalą. Todėl yra draudžiama, nes tai yra pakankamai, kaip vaistažolė, nudingas augalas ir jis yra saugomas. Valdemaras Jakštas teigia, kad žmonės tampa supratingesni ir gėlės skinančiųjų miškuose mažėja. Juk bet kada prie pirkėjo priejas inspektorius gali paprašyti parodyti, iš kur gautos parduodamas pakalnutės, o jei jos skintos miške, grėsia bauda. Tai žmonės šitą tos informacijos turi pakankamai, supranta ir tą atsakomybę, nors šitą tai yra nuo 25 iki 100 litais, arba ten nuo 7 iki 20 kelių eurų, kad tai iš tikrųjų žmogui, kuris iš to mėgina daryti kažkokį tai versliuką, iš ko prasigyventi, ta bauda yra tikrai labai didelė ir tai tikrai šitą neberizikuoja. Departamento direktorius įspėja, kad artėja ir kitų gamtos gėrybių rinkimo laikas, tad prieš renkant sraigės, grybus ar kitas gamtos dovanas rekomenduojama pasitikrinti, ar tai daryti galima ir kaip tai reikėtų daryti. Informaciją suteikti gali ir aplinkos apsaugos specialistai.